Labą dieną, mėly kolegos. Aišku, pagrindinė žinia yra dėl Jono. Jonas tikrai nori žaisti už rinktinę, kitaip jis čia ir nesėdėtų. Draudimo situacija yra taip pat ne problema. Sąlyga, kurios neišpildo ir šitie du faktoriai, yra tai, kad Jonas Liepos pradžioje turi būti sveikas, pasirašant sutartį su NBA klubu, ir to užtikrinti dėja negali niekas. Ir 18 metų Jonas suprato Lietuvą, suvaudamas rinktinėm. Jeigu situacija kardinaliai nesikeis, Lietuvai teks suprasti Joną. Ir Jonas bus su rinktinė, ir rinktinės tikslai tikrai nesikeičia. Turime labai pajėgę komandą, kuri visiškai pajėgi įgyvendinti visus keliamus tikslus. Ir į Puerto Riką vyksime su vienu tikslu iškovoti kelalapį. O po Puerto Riko tikrai Jonas pilnai pasijungs į rinktinę ir kaip žaidėjas. Tai žinia yra tokia. Ačiū Mindaugui, tai Jonai galbūt tavo komentaras dėl šio... Mano komentaras, Mindaugas viską pasakė. Jo, gaila, tokia situacija pirmą kartą mano gyvenime atsitiko, kad tiesiog negaliu būti žaidėjas. Tikrai esu su rinktinė savo dvasia, savo patarimu, dar kažko. Tikrai būsiu kartu, treniruosios, ruošiuosi, aš tikiu, kad tikrai ruošiuosi Paryžiui, Prancūzijai, Olimpiadai. Ir palaikysiu visų, kuo galiu, ir sakau, tikiuosi supras mane Lietuva, ir Paryžiui jau darysim, ką darysim. Ačiū Jonui, tai pereinam prie vyriausio trenerio, Kazys Maksvytis, jūsų komentarai ir galbūt naujienos susijusios su būtent rinktinės darbo pradžio. Na, kažkiek tai ruošime šitam planui B, jeigu Jono nebūtų, ir bandėm ypatingai atsižvelgdami į savo sąrašą, kurį turbūt matėt, bandyti pakeisti kitais kandidatais. Na, kas liečia vidurio polėjus, tai dėl sveikatos priežasčių ar dėl asmeninių priežasčių atsisakė atvykti ir Birutis, ir Echodas, ir Geben. Tada nusprendėm įtraukti į tą etapą savo perspektyvų žaidėją Motiejų Kryvą, kuris duos naudos tiek treniruotėse, na, jeigu reikės prisijungs ir kitame etape, bet nusprendėm verstis su juom. Na ir kažkiek dar mūsų planus pakoregavo Augusto Marčiulionio traumą. Vietojo ieškojom įžaidėjo, buvo minčių ir kviesti ir kombo gynėjus, taip pat ir turbūt sulauksiu tausimų, ką pakviesim iš čempiono komandos. Norėjom pasikviesti ir Margerį Normantą, ir Dovį Gidraitį, bet jie dėl traumų negali prisijungti prie mūsų. Taip kad nusprendėm šitą poziciją paimti tikrai žaidėją Vaidą Kariniauską, kuris padės ir galbūt net konkuruos dėl vietos rinktinėje. Na, o visus kitus kandidatus matėm, kaip minėjo federacijos vadovai ir Jonas, tai mūsų tikslai nesikeičia. Mes važiuojam patekti į Olimpiadą ir tą savo tikslą sieksim. Ačiū treneriui. Na ir Domantas Sabonis, kokios mintys po vienerių metų pertraukos galbūt su rinktinė? Mintis geras, esu patenkintas čia būti su visais. Šiandien pradėsim darbą, tikslas patekti į Olimpiadą, aišku, ir lauksim Joną. Ačiū žaidėjam, ačiū treneriui. Tai kolegos, perėjo prie klausimų, prašau. Treneriui atvoje Lietuvos rezervinės rinktinės trejos rinktinės, kokį įspūdį paliko kandidatai ir jūsų nuomonė, kiek iš jų turi šansą ateityje papildyti pagrindinės komandos? Visi.
Nes jeigu darėm tą pirmą etapą, toks ir buvo tikslas, kad susirinktų tokie perspektyvūs jauni žaidėjai, talentingi žaidėjai, kurie kažkada galbūt gali papildyti Lietuvos rinktinę, ir tas projektas pasiteisinęs. Ir labai smagu buvo dirbti su jaunimu, talentingu jaunimu, kurie negalėjo savo energijos. Ir keli iš jų tikrai buvo šalia to paskutinio kandidatų sąrašo, bet jų viskas laukia ateityje. Kokį įspūdį paliko Petraitis ir Arlauskas? Gerą įspūdį paliko. Petraičio nebuvo matę, kažkur girdėta istorija, panašiai kaip ir Domo, ar jeigu žvelgiant seniau Prano Lubino, kuris grįžo iš Amerikos gelbėti Lietuvos, tai kad lietuvių krepšininkų sūnus grįžo į Lietuvą ir geras perspektyvus jaunuolis ir domėjus ir žadėjo grįžti tikrai kitais metais. Na, Arlauskas savo žaidimu įrodė, kad buvo nusipelnęs tos vietos. Ar pavyko pasimti iš tų trijų rungtynių prieš Italiją? Na, pasižiūrėjom žaidėjus tokio rungtynių atmosferų, treniruočių atmosferų, galų gale pamatėm jų stiprias ir silpnas savybės, na, pasiėmėm visą, ką geriausia. Rytas nugalėjo Žalgirį, neteko rašyti dviejų skirtingų žinučių, ir žydėjimai, ir ryto žydėjimai Žalgirio galbūt? Ne, aš kaip prieš tai minėjau, dar šiemet buvau Žalgirio narys, nenoriu šitą klausimą komentuoti oficialiai. Prašau, kolegos. Turim Joną, turim Joną. Joną, neperdus at kapitono raištį. Neperdus. Ne, manau, kad turim tikrai ir patyrusių žaidėjų. Taip pat ir tas Mindaugas Kuzminskas, Imantas Bendžius, kuris ir buvo rezervinis. O rinktinės kapitonas, tai manau tikrai yra protingų vyrukų komandoje. Nebus sunku. Žinoma. Kaip sakant, aš padariau savo darbą sezono metu. Dabar yra agentų darbas, derybos, agentų pokalbiai su klubais. Nekomentuosiu, neišskirsiu kažko, bet tas vyksta. O dabar pats darbymetis, pats įkarštis tų kalbų. Ir sužinosim Liepos mėnesį viską. O kaip pats vertinti savo sezoną? Kaip įvertinčiau? Visą laiką galima geriau, visą laiką galima aukščiau užlipti, daugiau laimėti. Tik tai vieną komandą, kuri bus padarius viską, taip? 29 bus kažką galėjusios daugiau padaryti, taip? Tai mes irgi ten pat. Gal dar galima Mindaugą paprašyti, detaliau paaiškinti visą situaciją, kaip ten klostėsi daugiau. Iš esmės, žinot, sąlyga, kad užtikrint, jog Jonas būtų sveikas ir tikrai būtų ramus dėl savo ateities ir dėl kontrakto, na, nieks negali užtikrinti šios sąlygos. Tai tikrai labai suprantam ir remiam Jono sprendimą šitoj situacijoj, bendrą sprendimą, va dėl to ir norėjom jį pristatyti. Ir situacija, aišku, nelengva. Niekam, nei organizacijai, nei pačiam Jonui, bet tikrai vieningai sprendžiam ją ir tikrai tikslai nuo to nemažėja. Svarbiausia tai, komandos pajėgumas jis aukštas ir komanda pajėgi iškovo tą kelialapį. Tai aš nežinau, ką detaliau turėčiau, bet polisas iš esmės yra elementarus dalykas. Tai yra tik pinigų klausimas ir mes be problemų tą dalyką sutvarkytume. Jono noras labai aiškus. Taip, kad šioje vietoje šis sprendimas yra teisingiausias visom pusėm. Treneriai, negalvojot Kristupą Žemaitį pakviesti? Minėjot Dovydą, minėjot Mamontovą?
Galvojom, buvo toj iškritus su Augustu Marčiulioniu, buvo ir Kristupo Žemaičio pavardė, buvo ir iš mūsų pirmo etapo, kur neblogai pasirodė Laurinas Bieliauskas ar Ignas Sargiūnas, bet stengiamės paimti na, tokį, kas būtų, jei būtų, paimti tikrai žaidėją, kuris kažkiek ir treniruotis ir savo patirtim ir nedaug dėvė kažkas gautų traumą, kad būtų pasiruošęs vadovauti komandai. Kiekvieni metai skirtingi, kažkiek būrėsi brandulis panašus, bet skirtingi žaidėjai, na, pasikeitė keli žaidėjai, pasikeitė ir naujas sezonas. Mums kaip treneriams šiek tiek yra lengviau, gaunam patirties, susižaidžiam. Žaidėjams gal net lengviau prie mūsų pripranta, vieni prie kitų pripranta, taip kad aš tai vertinu, kaip mes esam labiau subrendę, labiau pasiruošę. Tomantai, prie vienas tapo asmeninį sezoną, kas galbūt nepavyko šiandien su Sakramento komanda, kad iš šito? Taip, prieš jo žaidėm 6 kartus. Gavom visur per sezoną, per play-in, per play-offus. Nebūtų Jonas, tai gal ir laimėti. Padėjom tau pailsėti, aiškiai, prieš rinkimą, nesgi žinojom, kad reikės. Už du. Už du. Aš gal dar dadėsiu, kad tikrai Jono vaidmuo neapsibrėžia vien žaidėjai. Jono pagalba žymiai platesnė kaip organizacijai, visai Lietuvos krepšinio sistemai. Noriu pasakyti, kad biudžeto formavime Jono indėlis nekivaizdus, bet jis milžiniškas. Tai reiškia darbui su remėjais, įvaizdžio suteikimas ir panašiai. Tai Jonas visur dalyvaus ir padės mums įgyvendinti visus tikslus. Nu. Jonai pratės dalyvauti iškurti aikštėje, kaip atrodo, kaip jis bus visi stebinti, bet prie ekrano. Tai nežinau, aš prie ekrano gal treneris priims, kur ten ant suolo, antroje eilėje, kur nors ten ką nors papildyti kokį. Surašyti baudas ar dar kažką. Ne, tiesiog sunku, taip. Toks, sakau, sprendimas yra tikrai nelengvas. Nebuvo, kad atsikėliau vieną dieną ir sugalvojau. Tikrai buvo visokiausių ir pokalbių, ir minčių. Tikiuosi, kad viskas bus gerai. Tikiuosi, kad viskas tikslai išsipildys. Sirksiu, padėsiu, sakau, dalyvausiu treniruotėse ir manęsgi ne tai, kad aš dabar išnyksiu, aš būsiu su komanda ir dvasinis kažkoks palaikytojas būsiu. Tai, kartu ir ruošiuos, kaip sakau, tikiu, kad viskas išeis gerai, planas išsipildys ir važiuosim į Paryžių. Mūsų Jozukas bus Jonas jis. Jo, antras, didelis Jozukas. Nežinau, žinai, komanda, antrie metai su komanda, praeitais metais turėjom labai gerą komandišką žaidimą, šitais metais dar mes dadėjom daug dalykų. Nieko, žinai, bandžiau, ko geresnis būtų kiekvienas varžybas, nepavyko patekti į play-offs ar toliau, kur buvo didesni tikslai, bet, žinai, turėsim kitais metais. Treneri Mindaugas Kuzminskas pasako, labai bus įdomu pamatyti, kaip pavyks suvienodinti su formos, nes skirtingai baigė sezonus ar tą savaitę pagrindinis iššūkis. Taip, dar šią dieną net neturim dviejų žaidėjų atvykusių, tai tik rytoj atvyksta Donatas Mutijūnas ir poryt Marius Grigonis, kurie vėliausiai baigė. Ir Domas tik nuo rytojaus oficialiai gali pradėti surinkti, ne sportuoti. Taip, kad vieni žaidėjai daugiau laiko turėjo, kiti mažiau, bus kažkiek ir iššūkis ir kažkiek reikės vieniems turbūt labiau tokie atsistatymo treniruočio, kitiems reikės įjimo į formą, reikės skirstyti galbūt į grupės ir na, po keletą dienų jau dirbsim bendru režimu. Donatas Mutijūnas ir Marius Grigonis atvažiavo, kada jie visi. Ką tik atsakė? Ar pats neskaitėjai? Prieš Lončičių nesirašiau žaisti, ar ne? Ar dar pasidaryksiu klausimą?
Nemanau, nu, kažkiek be abejo, turbūt ir federacijai buvo iššūkių šią vasarą ir su finalu sudapo rungtynių ir dabar laukiam sprendimo ir fanams mūsų, bet mes žiūrim labiau į save, blogiausiu atveju, kas įvyks, tai tikimės, kad mūsų fanai norės pamatyti mūsų rinktinę, mūsų žaidėjus, o mes tų dalykų negalim kontroliuoti, bet mes kol kas dar tikimės, kad jisai atvažiuos. Nežinau, ar Domas spėjo peržiūrėti mūsų playbooką, kurį atsintėm, tai kažkiek žiūrim ir į tos pagrindinius žaidėjus, kad daugiau kamuolį turėtų, daugiau sprendimų darytų mūsų lyderiai ir na, bandysim kažkiek paimsim ir iš patirties, galbūt ir iš kelis derinius iš jų komandų ir Domas daugiau kamuolį turės, na, kad spręstų, kad žaidimą kontroliuotų labiau lyderiai, kad kažkiek keisis tas braižas, galų galę turim patirtį, turim 2 metų patirtį, taip kad tas irgi mūsų ten ir štabui padės. Kaip Tomai, tai jūs esate vis tiek ir bičiulis su Jonu, palaikote ryšį, kaip pats sekėjai tas naujienas, tikriausiai gal ir nebuvo, ir paslaptis iki šios dienos, ką pats galvoja apie situaciją? Ačiū. Gaila žiauriai, norėtum, kad būtų Jonas, bet visi suprantam jo situaciją ir, kaip sakiau, prieš tai, žinai, tikslas laimėti, eit toliau ir lauksim jo ir tada bus pilna sudėtės olimpiadą. Dar domo, kaip prieš informaciją iš Kings komandos dėl 11 numerio. Ką tau pačiam asmeniškai reiškia, kad dabar klubinė krepšinė Kings komandoje galėsi tokėti tą 11 numerio? Reiškia daug, žinai, mūsų šeimos numeris ir tikslas būti su Kings, man liko dar 4 metai būti ten, gal ir baigti, žinai, turėti savo numerį, šeimos numeris, būtų labai faina. Dabar gal laimėsit su 11. Gal ir laimėsit dabar, gal viskas keis. Kaip tėtis reagavo, kad pavyko tu numerį gal? Patenkintas visi patenkinti, kad galėjo tai būti ir viskas. Aišku, kad norėčiau, nežinau, kiek galima mes atsakyti apie šitą, nes šitais laikais negali nieko sakyti NBA, tai neatsakysiu. Ne, tai asmeniškai paerzinam. Nežinau. Taigi jis buvo tenais. Ne, buvo gera kova, sakau. Sakramentas tikrai žaidė gerą krepšinį, tikrai nebuvo, kad būtų lengva. Galbūt vėlgi buvo tas toks neparankus mečiapas tam NBA komandiniam krepšinį. Jiems nebuvom parankus mes. Mums galbūt kita komanda nėra paranki. Tai, bet sakau, kovėmės iki galo ir tikrai. Visi matė, kad tikrai kova nebuvo lengva. Kaip galbūt komanda nustebino iš NBA lygos labiausiai? Galbūt tas pats Dallasas. Tikrai galą sezono ir visus play-offus sužaidė tikrai gerą krepšinį, nuostabų krepšinį. Škuluka įjungė savo tą play-offų maudą, kaip sakant. Žiūrėsim, dar yra šansų.